Šiandien žiniuose matysite. Suaktyvėjusi prekyba turguose tampa alternatyva darbą praradusiems žmonėms. Konsultuoti su Rožinio Kaspino komanda panoro gausus būry šiauliečių. Šiauliuose atidarytas pirmasis klausos centras. Labas vakaras, eteryje žinios. Pernai pelningai metus baigęs Pabalių turgus, pirkėjų nestokoja ir šiemet. Turgus vadovas sako, kad prekyba čia pelningiausia pavasarį ir rudenį ir pripažįsta, kad turgų vis dažniau užsidirbti pinigų traukia ir bedarbiai. Tradiciškai prekyba turguose suaktyvėja pavasarį ir rudenį. Pabalių turgaus vadovas sako, kad nors sunkmetis ir koreguoja gyventojų pirkimą, tačiau šių metų pradžia tiek pardavėjus, tiek ir pirkėjus nuteikia optimistiškai. Be to pastebima, kad turguje vis dažniau prekiauti ryštasi ir darbą praradę žmonės. Pagausėjimas jaučiasi tiek aišku mūsų pačių gyventojų, tiek svečių, tiek iš kaimininės respublikos. Latvijos, tiek NATO karių sulaukiam, tai šurmulys jaučiasi, kaip žinia, didėja bedarbių, tai tie bedarbiai matyt eina į turgų. Gal ir atranda savo naują verslą. Šiuo metu nuolatinių prekeivių Pabalių turguje priskaičiuojama per 500. Turgaus vadovas pripažįsta, kad norint juos išlaikyti, teko taikyti ir nemenkas nuolaidas, bei keletą mėnesių leisti prekiauti nemokamai. Be to dabar prekybininkams nustatytas mokestis esą kur kas mažesnis nei kituose didžiuosiuose Lietuvos miestuose. Kainos mūsų tikrai, sakyčiau, konkurencingos. Lyginant su kitais miestais, tai pradedant už vietą ant prekystalio nuo 5 litų ir, sakykime, po atvirų dangum būtų 37 litai. Aišku, ten nuo vietos dydžio priklauso, yra ir 19 litų, yra 37. Aišku, tie, kurie nuolat prekiauja, jų mėnesinis mokestis ten yra. Tai nuo 110 iki 300 gali būti. Pasak Pabalių turgaus vadovo, šeštadieniais turguje sulaukiama arti 1000 prekybininkų. Ekonominio atsigavimo Lietuvai teks gerokai palaukti. Nesiseka sustabdyti nedarbą jaunų žmonių emigracijos, pagaliau sunku ir pritraukti investicijas. Retorinių klausimų, kaip kvepuoja verslą šiandien, prasidėjęs renginys, subūrė politikus, verslo, mokslo ir kitų sričių atstovus, kuriame yra aptarta liūdnoka šalies situacija. Panašu, kad iš ekonominio nuosmukio duobės Lietuvai taip greitai išsikapstyti nepavyks. Šiauliuose susibūrė įvairių sričių atstovai, vienas kitam turėjo daugiau klausimų nei atsakymų. Ekonomikos ekspertai sako, kad didžiausia grėsmė yra ta, kad Lietuva praranda savo konkurencingumą pasaulio rinkose, o tai atveria kelius dar didesnėms problemoms ir dar didesniam ekonomikos sąstingiui. Reikia tikrai susivokti, kad Lietuva, neturėdama didesnių savo išteklių ir aplamai būdama maksimaliai atvira šalis, kurioje nėra jokių muitų barjerų ten ir panašiai, jinai be proveržio eksporto rinkose nepasieks ir bendro ekonomikos proveržio. O kadangi mūsų ekonomika yra kelis kart žemesnio lygio negu Vakarų Europos, tai situacija ir perspektyvos šiek tiek liūdina tą prasme, kad jeigu mes gan greitai nepradėsime vėl augti, mes nesustabdysime jaunimo emigracijos. Analitikai pripažįsta, kad šiandien Lietuvoje tiek verslas, tiek ir viešasis sektorius savo energiją nukreipia ne naujų rinkų ar inovacijų paieškai ar partnerystei, o laiką švaisto tuščiam popierizmui. Be to verslo plėtra silpnina ir lėtas bankų kreditų išdavimas. Mes šaipomės iš kiniečių, kaip ten jį pas juos blogai su darbo sauga, blogai su aplinkosauga, bet perkam kinietiškas prekes, nes jos pigesnės. Štai tai ir yra pagrindinė grėsmė, kuri grėsia tiek Lietuvai, tiek beje ir visai Europai, kuri irgi pradeda net laikyti viržlių azijiečių konkurencijos. Be pagerėjimo situacijos išduodant bankų kreditų sunku tikėtis investicijų proveržio, o be investicijų proveržio sunku atsigauti ekonomikai. Šiuo metu Lietuva pagal konkurencingumą 133 valstybių sąraše iš 44 vietos smuktelio į 53. Tačiau kur kas liūdnesnė statistika yra ta, kad pagal valstybės lėšų išvaistymą Lietuvė sudūrė kone vienoje iš paskutinių vietų.
Rūdės gatvėje stovintis prekybos centras planuoja plėstis. Tai gąsdina aplinkinius gyventojus ir bendrovės. Baiminamasi, kad mašinos užkimš kiemus. Naujojo projekto autoriai skundus vertina skeptiškai. Į detalaus plano sklypo šalia Maksimos Rūdės gatvėje svarstymas susirinko nemažai įmonių ir gyventojų atstovų. Prekybos centras planuoja plėstis. Projektavimo centro atstovas sako, kad čia kur dabar stovėjimo aikštelė ir kiemai numatyti nauji statiniai. Numatomas daugiau aukštis parkingas Vytauto Rūdės gatvės kampe, taip kaip specialiajama plane 360 vietų daugiau aukštis. Ir pagal užstatymą parduotuvės, ten kavinės ar aptarnavimo kokios įstaigos komercinės. Tai vat viso būtų numatomas 7000 kvadratų plus pagalbiniai plotai, viso iki 10000. Maksimos kaiminystėje dirbantys ir gyvenantys žmonės kritikuoja kai kuriuos plano sumanimus. Mums panaikino praktiškai visai parkavimo aikštelį, pravažiavimas padaro abi pusės ir kad tarnautų Maksimos transportui. Per mūsų dabartinį esamą aikštelį. Žodžiu, būtų išvažiuojamas kiaurai tiesiai per jo, aikštelį, jo. O dabar nebe? Dabar ne. Tik tai tie, kad įvažiavimas į kiemą, tai jie deklaruoja, kad yra, o jo iš esmės nėra. Esmė yra tame, kad ir tampo projekte nėra įspręsta transporto problema, kaip jūs girdėjot, neatsakė architektas į tą, kokie čia transportai judės. Ir mes matom tai, kas dedasi dabar, nes nei kolegijų, nei universiteto fakulteto studentai neturi kur statyti. Dabartiniu metu jie naudoja tą didžiąją aikštelę, kur yra ir užkiša mūsų kiemus, o ateityje nežinau, kaip jie ir kur tą transportą statys. Vykdant šį projektą bus prijungtas valstybinės žemės plotas. Pasak planuotojų, tai esą finansiškai naudinga miestui. Jis traktuojat kaip atidavimą kažkam, prijungimą, atidavimą. Iš tikrųjų, tai yra pardavimas. Nustatyta. Tai jau kaina nustato pardavėjas. Tai yra tokia tvarka. Ir pavyzdžiui, yra naudingiau kitą kartą, reiškia, parduoti ne aukcionų. Mes žinom didžiulį kiekį, reiškia, šitų parduotų sklypų, kur visiškai miestui nenaudinga per aukcionus. Gyventojų ir įmonių atstovų skundus esą kažkas patirs nepatogumų, planuotojai vertina šiek tiek skeptiškai. Žmonės, turintys klausos sutrikimų, dabar jau galės kreiptis profesionalios, moderniausios pagalbos ir Šiauliuose. Mūsų mieste atidarytas pirmasis klausos centras. Čia bus teikiamos specialistų konsultacijos tiriama klausa bei prekiaujama vienos lyderiaujančių pasaulyje kompanijos gaminamais klausos aparatais. Šiauliuose atidarytas pirmasis klausos centras. Čia tiek suaugusiems, tiek vaikams, turintiems klausos sutrikimų, bus teikiama profesionalių specialistų ir medikų pagalba. Kaip pasakoja vienas centro įsteigėjų, čia moderniausia įranga bus tiriama žmogaus klausa, nustatoma būklė, teikiamos konsultacijos, klausos protezavimo specialistai kiekvienam pacientui individualiai pritaikys reikiamą klausos aparatą. Be to, čia prekiaujama vieno garsiausių pasaulyje klausos aparatų gamintojo prietaisais. Specialisto Mindaugo Jonaičio pasakojimu šios kompanijos gaminami aparatai jau ne kartą sukėlė tikrą revoliuciją, pakeitusią klausos sutrikimų turinčių žmonių gyvenimus. Klausą gerinantys prietaisai padeda ir žiūrėti televizorių, klausytis muzikos ar bendrauti telefonu. Kiekvienam žmogui pagal jo gyvenimo būdą, pagal jo poreikius, pagal jo specialybę, darbo pobūdį, amžių parenkamas būtent toks klausos aparatas, koks tenkintų jo poreikius. Mindaugas Jonaitis pasakoja, kad visame pasaulyje tokie klausos centrai yra labai populiarūs. Klausos aparatų specialistas tikisi, kad ir šiauliečiams turintiems klausos problemų naujos paslaugos ir teikiama pagalba labai pravers. Yra tokia apytikslė statistika, kad kas 10 žmogus pasaulyje susiduria su didesnė arba mažesnė klausos bėda. Ir iš tų 10 vidutiniškai 4 žmonės yra potencialūs klausos aparatų vartotojai arba jau naudojantis klausos aparatus. Tai poreikis iš tikrųjų, na, suskaičiavus Šiaulių miesto, galbūt net regiono gyventojų skaičių, galima išskaičiuoti, kiek iš tikrųjų žmonių naudoja arba gali naudoti, arba reikia jiems naudoti klausos aparatus, kad jų gyvenimo kokybė būtų
Gerai. Naujajame klausos centre taip pat prekiaujama klausos aparatų priežiūros priemonėmis, priedais bei sistemomis. Čia bus atliekamas ir prietaisų remontas. Į Šiaulius atriedėjo per visą Lietuvą keliaujantis rožinis autobusiukas. Jo komanda visą gegužės mėnesį aktyviai konsultuos moteris krūtų sveikatos klausimais. Prie šios akcijos vienas pirmųjų prisijungė Šiaulių universitetas. Čia surengta onkologinio švietimo paskaita ne tik šiaulietėms, bet ir šiauliečiams. Statistiniais duomenimis kasmet vis daugėja vėžinių susirgimų. Krūties vėžys dažniausia moterų onkologinė liga. Jie pastaraisiais metais susirga vis jaunesnio amžiaus moterys. Situacija tikrai yra pakankamai grėsminga. Jeigu prieš keletą metų buvo diagnozuojama 25 metų merginom krūties vėžys, tai dabar tuo atveju ir 10 metų. Taip, bet ši liga labiausiai pažeidžia moteris nuo 30 ir vyresnė. Lietuvoje diagnozuojama kasmet 1300 krūties vėžio atvejų. Europoje diagnozuojama 330 tūkstančių atvejų. 90 mirties atvejai. Lietuvoje taip pat mirtingumas nemažas. Jau 8 metus vykdantys krūties vėžio prevenciją sveikatinimo projekto Nedelsk vadovai rengia krūtų savityros praktinius mokymus, organizuoja viešas paskaitas. Rožinio autobusėlio komanda keliaujanti per visą Lietuvą atvyko ir į Šiaulius. Čia šiaulietės buvo skatinamos daugiau dėmesio skirti savo sveikatai, reguliariai tikrintis krūtis bei laiku kreiptis į gydytojus. Savityra pačiai. Apsičiuopti, pačiai stebėti, kartą metuose apsilankyti pas gydytoją ir profesionalo apčiopą. Po to yra instrumentiniai tyrimai pagal amžių arba pagal būtent būklę yra arba koskopija arba mamografija. Ir tai kas 2, kas 3 metai. Taip kad tai nėra labai sudėtinga, tačiau tai yra labai efektyvu. Šį sveikatingumo renginį organizavusios Šiaulių universiteto studentės sako nesitikėjusios tokio susidomėjimo. Sulaukta kur kas daugiau dalyvių nei tikėtasi. Kaip kovoti su vėžiu domėjusi ne tik jaunos moterys, bet ir vyrai. Kilo idėja pasikviesti ten, kur daugiausia studenčių ir būtent studenčių moterų į humanitarinį fakultetą, kad paskaitytų paskaitą ir kartu vykdytumėm prevenciją ir apie tai sužinotumėm apskritai apie šią problemą. Nes tarp jaunų moterų, jaunų panelių, ši problema atrodo nėra visai na, kalbama, nėra visai tokia populiari visai ir net nesuvokiamai. Gegužė šiemet paskelbta moterų sveikatos mėnesių. Visoje Lietuvoje vyksta akcijos, kurių metu dailio Šios lyties atstovės skatinamos daugiau dėmesio skirti savo sveikatai. Šiaulių universitetas prie šios akcijos prisijungė vienas pirmųjų. Gegužė paskelbta mėnesiu be smurto prieš vaikus. Ta proga Šiaulių rajono policijos komisariato pareigūnai draugė su prokurorais ir vaiko teisų apsaugos skyriaus atstovais lanko rajono mokyklas. Susitikimuose vaikams pasakojama, kaip reikėtų išvengti patyčių, į ką kreiptis pagalbos smurto atveju ir kokios bausmės gresia skriaudikams. Šiandien akcijos organizatoriai lankėsi pakapėje. Siekiant užtikrinti vaikų saugumą mokyklose, stengiamasi moksleivius kuo daugiau informuoti apie smurto prevenciją. Jau kelintus metus Lietuvoje gegužė mėnuo be smurto prieš vaikus. Nebe pirmą kartą prie akcijos prisideda ir Šiaulių rajono policijos komisariato pareigūnai. Visą šį mėnesį jie draugė su prokurorais ir vaiko teisų apsaugos specialistais lanko rajono mokyklas. Šiandien susitikta su pakapės pagrindinės mokyklos auklėtiniais. Vaikams skaityta paskaita. Aiškinta, kaip galima būtų išvengti skriaudikų patyčių. Rodytas videofilmas. Be to, moksleiviai sužinojo, kas gresia patiems smurtaujantiems nusikaltėliams. Tai daugiau, vat, ir kaip minėjau, suteikia prokurorė, daugiau teisinė atsakomybė, nuo kada grėsianti atsakomybė, kad nuo 14 metų jau, o nuo 16 metų jau atsako vaikai pagal visus įstatymus. Aišku, tas juos truputėlį drausmina. Su pakapės mokyklos vaikais susitiko ir Šiaulių vaikų ir jaunimo klubo tarp savų atstovai. Viena klubo narių pasakoja pati niekuomet nepatyrusi smurto mokykloje, tačiau turinti artimų bičiulių, kuriems teko kęsti patyčias. Būtent todėl Brigita Snarskytė nutarė papasakoti vaikams apie šią opią problemą ir pamėginti padrasinti nukentėjusius, nedelsiant kreiptis pagalbos.
Tas, kuris viską patyrė, jis bijojo kam nors sakyti, nes galvoja, kad jam kaip tik bus dar blogiau, jeigu kam nors papasakos apie šią situaciją. Reikia netylėti viską išsakyti, kaip apsiginti reikia, kad tie, kurie prie tavęs priekabiauja, nekreipti dėmesį ir nueiti nuo jų kuo toliau. Akcijos organizatoriai dar žada aplankyti Gružių gimnaziją, Kairių bei Šilėnų pagrindinės mokyklas. Tai buvo visos žinios, toliau laidoje Kriminalai, sportas ir orai. Gražaus ir šilto vakaro. Savo automobilyje norite patikimos ir modernios dujų sistemos? Padės Bingas. Kompiuterinė diagnostika, įrangos montavimas ir remontas, dujų reguliavimas, kvalifikuoti meistrai ir galimybė atsiskaityti išsimokėtinai. Visa tai rasite tik išvažiavę iš miesto, Būdų link. Bingas, Karaliaučiaus gatvė 4. Pernai per kalėdą 16-metį sūnų nundūrė šiaulietis Vytautas Liūnas kalės 11 metų. Tokį nuosprendį sūnaus žudikui paskelbė Šiaulių apygardos teismas. 50-mečiui Liūnui prokuroras siūlė skirti 14 metų laisvės atėmimo bausmę, tačiau teismas konstatavo, kad žmogžudystė buvo netyčinė, bet to konfliktą pradėjo sūnus, todėl Liūnui skirta švelnesnė bausmė. 16-metį sūnų Liūnas nudūrė antrą kalėdų dieną įsikišęs į žmonos ir paauglio konfliktą. Ginčas įsiplėskė dėl to, kad sūnus per ilgai sėdi prie kompiuterio. Stambaus kūno sudėjimo jaunuolis smogė motinai. Ginti žmonos tojas Liūnas čiupo peilį ir dūrė juos sūnų į krūtinę. Nepilnamečio gyvybė užgeso dar prieš atvykstant medikams. Teisme Liūnas dėl savo poelgio gailėjosi ir teigė sūnų mylėjęs. Telšių rajone nuo kelio nuvažiavo ir į medį rėžėsi mikroautobusas Volkswagen Transporter. Per avariją sužalotas 23 metų keleivis. Avarija ankstų rytą įvyko kelyje Telšiai Lieplaukė Plungė, už Girių kaimo ribose. Pirminiais duomenimis 25 metų vairuotojas nepasirinko saugaus greičio, nesuvaldė automobilį ir nuvažiavęs nuo kelio rėžėsi į medį. Per avariją sužalotas keleivis. Jis spėjama nebuvo prisisegęs saugos diržo. Jaunas vyras nuvežtas į Telšių ligoninę. Dėl avarijos pradėtas ikiteisminis tyrimas. Pirminiais duomenimis vairuotojas buvo blaivus. Už draugo nužudymą nuteistas šiaulietis Vytautas Urbonas kalės 12 metų. Tokį nuosprendį žudikas išgirdo dar 2008-aisiais, tačiau su bausme nesutiko. Nuosprendis buvo apskųstas Lietuvos apeliaciniam teismui, o šią savaitę Urbono prašymą nagrinėjo ir Lietuvos aukščiausiasis teismas. Bausmė Urbonui nesušvelninta, jis už grotų praleis 12 metų. Ši nutartis galutinė ir neskundžiama. Verslininkas Paulius Mickeliūnas nužudytas 2007 metų rudenį. Urbonas draugą išvežė už miesto ir jo kūną suvarpė kulkomis. Kūnas įmestas į ugnį, vėliau užkastas atokioje vietoje. Nužudytojo artimieji įsitikinę, kad Urbonas ginklo griebėsi dėl skolos, kurios verslininkui nenorėjo gražinti. Pats Urbonas teisinasi, kad draugą nužudė kilus konfliktui dėl merginos, kurią jis nuo Mickeliūno buvo nuviliojęs. Iron Gym jau Lietuvoje. Tvirtinasi ant bet kurių durų vos per kelias sekundes. Lengvai naudojamas ir efektyvus treniruoklis kiekvienuose namuose. Mūsų rasite Šiaulių Akropolyje. Lietuvos kultūrizmo ir fitneso čempionate Klaipėdoje Šiaulių klubui Gylys sekėsi neblogai. Absoliutus nugalėtojo taurę išsivežė Arūnas Vandys, besitreniruojantis Šiaulių Fortūnoje. Gylio Evaldas Gudeikis iki 85 kg kategorijoje buvo trečias kultūrizmo rungtyje, o to paties klubo sportininkas Arvidas Sadauskas ketvirtas. Justinas Gelumbickas iš Saulininko buvo ketvirtas svorio kategorijoje iki 95 kg. Gylio auklėtinė Loreta Sutkaitytė buvo ketvirta. Eva Lukytė taip pat iš Gylio laimėjo penktąją vietą moterų fitnese. Šioje labai estetiškoje sporto šakoje Gylio ir kiti sportininkai nuolat pasirodo puikiai, jie taip pat propaguoja kūno estetikos sportą mieste ir už jo ribų. Šiaulių miesto savivaldybės kūno kultūros ir sporto skyriuje pristatytos artėjančios tarptautinės sporto žaidynės Saulės miestas 2010-ieji.
Penktosios tradicinės neolimpinių sporto šakų žaidynės šiemet kitokios. Smarkiai pakeista jų programa. Atsirado naujų sporto šakų turnyrai – petankės. Įvairios neįgaliųjų sporto varžybos dėja visiškai atsisakyta imtynių. Šiemet žaidynėse dalyvaus 1000 sportininkų iš 11 valstybių. Tikimasi, kad didelio žiūrovų dėmesio sulauks kultūrizmo ir fitneso bei sportinių šokių reitingo varžybos. Žaidynės prasidės penktadienį ir truks visą savaitgalį. Šiltas ir ekologiškas, ilgaamžis ir patvarus, nebrangus ir akiai mielas. Medinis namas jūsų sveikatai ir laimiai. Tokį ir dar gražesnį per 2 mėnesius pastatysime jums. Darius Beconio įmonės namai, čia prasideda jūsų šeimos istorija. Artimiausią naktį termometrai rodys apie 8 laipsnius šilumos. Ketvirtadienį bus debesuota su pragiedruliais. Kai kur trumpai palis, galima perkūnyje. Oras sušils iki 22 laipsnių. Pusvidutinio stiprumo pietryčių vėjas.